Labai smagu, kad šiandien visi vėl susirinkome paklausyti manęs ir šiandieną pristatysiu jums paskaitą apie geležį. Tai yra vienas iš svarbiausių elementų, galbūt ne tik sportininkam, sunkumų kilnotojam, bet apskritai visiems mums žmonėm. Ir įdėjau čia tokį bajeriuką. I think I might be allergic to iron because all I did is swell up. Nu, va, žiūrėkit, žmogus kilnojo ir užaugo raumenys. Tai čia toks, vat, juokelis truputėlį, pradedam nuo juokelių ir dabar keliaujam prie rimtų dalykų. Tai turime, įsivaizduokite, kad geležies pagrindinė funkcija yra būti hemoglobine ir pernešti deguonį. Ir hemoglobinas yra kraujagyslės spindyje, va čia įsivaizduokit, kaip tokie raudoni saldainiukai esat matę, žinot. Ir viduje yra geležies atomas, kuris turi lipnius galus, prie kurio prisijungia deguonis, yra išnešiojamas į audinius ir tada audiniuose yra surenkamas anglies dioksidas ir yra atiduodamas iškvėpimą į plaučius. Tai štai taip atrodo va, tas visas mūsų hemoglobinas, raudonasis kraujo kūnelis ir štai čia yra geležis, čia yra geležis, čia yra geležis, o aplinkui yra baltymas ir tam tikrose vietose mūsų hemoglobinas geba prisijungti deguonį. Ir pagrindinės geležies funkcijos mūsų kūne yra kelios, tai yra, mano minėta, deguonies pernaša, mitochondrija, kas yra intraląstelinis kvėpavimas, imuninė sistema, tai čia šitas Rafaelo saldainiukas yra mūsų baltasis kraujo kūnelis, kuris sukapoja ir suvalgo visus įsibrovėlius. Taip pat žinoma smegenų ir proto funkcija, bei fermentų ir kitų medžiagų gamyba. Žodžiu, kur tik vyksta fermentinės reakcijos, ten dažniausiai dalyvaus ir geležis. Ir pagrindiniai geležies trūkumo požymiai, galbūt pirmiausia apie grupės, kokios kitos grupės yra geležies trūkumo. Tai yra bendrieji simptomai, yra su kvėpavimo funkcija ir jos pakitimu susiję simptomai, širdies funkcijos pakitimai, matomi, kaip atpažinti pasižiūrėjus į žmogų, kada jam trūksta geležies ir tam tikri specifiniai. Tai bendri, galbūt nuovargis, energijos stoka, smegenų rūkas, dirglumas, galvos skausmais, šalčio netoleravimas. Tie žmonės dažnai būna prisirengę, jiem net ir vasara šalta, šąla galūnės, mieguistumas, susilpnėjęs imunitetas. Tai iš to susilpnėjusio imuniteto labai tą susilpnėjusį imunitetą lengva pamatyti, paklausyti žmogaus, kiek kartų serga. Aišku, jeigu turi vaikų, tai sirgs dažniau, tai nebūtinai dėl geležies trūkumo, bet šiaip sako, aš vis pašalu ir vis peršalu, vis kažkokią infekciją gaunu, tai silpnas imunitetas. Kvėpavimo požymiai, kurie yra susijęs su geležies trūkumu, tai dusulys fizinio krūvio metu, kartais gali būti krūtinės skausmas, bet tai yra dėl to, kad trūksta deguonies, ne dėl to, kad yra kažkas su širdim blogai. Širdies gali būti stipriau juntamas širdies plakimas. Tai tachikardija, aritmijos retai, bet gali būti ir krūtinės skausmas. Tai pavyzdžiui, žmogus gali taip nespecifiškai išsakyti savo skundą, kaip aš jaučiu, kad man malasi širdis, aš guliu, miegu, bet aš jaučiu, kaip jinai tuksi. Tai jau gali būti tachikardija. Ir kadangi mes visi turim, beveik visi, daugumą tos išmaniuosius laikrodukus, tai labai gerai būna, labai faina pasižiūrėti, koksgi pulsas būna naktį, ramybės būsenoje. Jeigu pulsas yra 100 ir daugiau, tai jau ta tikroji tachikardija, bet ramybės būsenoje būtų geriausia palaikyti tarp 60 ir 80, bet jeigu žmogus, tarkim, yra koksai ar bėgikas, ar triatlonininkas, tai gali būti pulsas ir mažesnis, gali siekti ir 30 ir 40 ir tai nebus ta liga, dėl ko suretėja širdies pulsas, bet tai bus kaip adaptacinis mechanizmas. Tai vėlgi vertinam individualiai, tai kad būtų bent jau mažiau negu 80. Kaipgi mes galime pamatyti dabar, kaip ta geležies stoka atrodo? Tai visų pirma, blyški oda ir gleivinės. Gleivinės tikrinam akių. Jos nebus tokios raudonos, nebus pilnakraujiškos, bus tokios balsvos. Trapūs nagai, plaukų slinkimas ir tas plaukų slinkimas jisai yra toksai, specifinis, nes difuziškai iš visos galvos slenka plaukai. Nėra taip, kad iš kažkokio plotelio, nėra taip, kaip būna vyram ta androgeninė alopecija, kur prasideda centre, bet tiesiog slenka visi plaukai iš visur. Žodžiu, va taip pašukuojat ir galima matyti. Sausa oda ir pajuodę paakiai.
Specifiniai simptomai yra cheilitas, tai yra lūpų kampučių uždegimas gali būti stebimas, liežuvio skausmas, liežuvio paraudimas ir neįprastas noras valgyti ne maistą, tai vadinama pika. Tai pavyzdžiui, labai dažnai tie žmonės nori molį valgyti, ledą valgyti, kreidą valgyti, nes tą skonį smegenys asocijuoja su geležim. Ir žmogus dėl geležies stokos pakitusių neurotransmiterių biochemijos smegenyse pradeda kreivinti, žodžiu, kreidos, ledo. Tai vat, jeigu norit labai ledo, tai pagalvokite, ar neturite geležies stokos ir išsitirkite. Tai va, ir čia toliau nuotraukytės. Tai pradžiai matome merginą, matot, kokie tokie, tie pakiai, jie būna pajuodę, tokie tamsiai rudi. Ir štai čia jau yra po geležies sutvarkymo, žodžiu, nuotrauka iš internetų, maždaug tokia labai hiperbolizuota, kad suprastumėt, kokiegi tie pakiai turi būti, kaip jie daug maž gali atrodyti. Žinoma, trapūs nagai, sausa oda, pabalusi gleivinė, tai jinai būna vat, būtent akyse tikriname, pasižiūrime, čia jau reikia specifiškai daug maž žinot, kaip atrodo. Plaukų slinkimas dažnai jisai būna iš visos galvos, ne iš vieno kažkokio ploto. Ir štai pika, noras valgyti neįprastus dalykus, tai dažniausiai būna ledas. Tai toliau prie mūsų specifinės temos, galbūt vis tiek apie sportą, apie judesį, apie sunkumus, tai geležies trūkumas ir sportas. Kaip galvojat, ar šitas triatletas, dviratininkas be geležies galėtų normaliai ir efektyviai sportuoti? Jisai jaustųsi labai blogai. Tai pirmas dalykas - nuovargis ir energijos stoka, nes geležis dalyvauja būtent adenozintrifosfato sintezėje ir jos trūkstant lėtėja tas oksidacinis fosforilinimas, nebepagaminame tiek daug ATP mitochondrijose ir nuovargis išlieka net pailsėjus. Antras dalykas - mažėja VO2 maksas ir ištvermė. Tai VO2 maksas mažėja todėl, kad yra ribotas deguonies patekimas į raumenis, nes automatiškai mažiau deguonies dėl mažesnio geležies trūkumo yra pernešama į raumenis. Ir VO2 max tiesiogiai priklauso nuo geležies pernašos gebos, greitesnis uždusimas, žema ištvermė. Tai tarkim paprastas pavyzdys, su normaliu feritinu žmogus gali nubėgti 10 km per 5 minutės, tarkim su žemu feritinu jau vos ir 5 km gali nubėgti, padūsta, sunku. Dusulys net ir lengvų treniruočių metu vyksta kompensacija, kadangi negalim efektyviai su mažesniu pulsu pernešti deguonies, tai širdis bando kompensuoti, jinai bando dažniau susitraukinėti ir taip kompensuoti tą geležies trūkumą. Tai tachikardija, tachipnėja. Tachipnėja tai yra padažnėjęs kvėpavimas. Ir vėlgi dėl šitų dviejų veiksnių gali skaudėti krūtinę, tačiau tas krūtinės skausmas jisai toks nespecifinis, tarsi tas dusulio toksai pamaudimas. Kada trūksta geležies, tai sportininkai turi ilgesnį atsistatymą, nes vėlgi geležis yra svarbi kolageno sintezė, imuniniai sistemai, DNR gamybai, taip pat lėčiau gyja raumenų mikrotraumos, nes geležis dalyvauja baltymų sintezėje. Ir žinoma, prastėja rezultatai, kada esi visados pavargęs ir uždusęs, motyvacija, vystosi psichologinis nuovargis, prastėja koncentracija, nes vėl geležis svarbi ir mūsų smegenų funkcijai, nuotaika, neturi noro sportuoti, nes nebėra fiziologinio užtaiso, žodžiu, niekada žmogui nepagerėja, visada nuvargęs, kad ir kiek sportuoju, neprogresuoju. Ir pagrindinės geležies stokos rizikos grupės tai kas? Tai žinoma, mes moterys, nes mes turime menstruacijas, mes neturime tokios didelės raumeninės masės, mes galbūt tiek daug ir nesuvalgome, ir tos mėsos, ir to baltymo, kuriame galbūt yra geležies. Vyrams žemas testosteronas yra geležies trūkumo rizikos veiksnys, vegetarai ir veganai. Ir aš paskui parodysiu, kodėl. Nes iš gyvulinės kilmės produktų mes galime daugiau pasiimti geležies. Jinai tiesiog geriau mūsų kūne yra absorbuojama negu iš augalinės kilmės produktų. Žinoma, ištvermės sportininkai yra rizikos grupėje. Žmonės, kurie taiko gan griežtas dietas ir ribojimus. Tie, kurie turi skydliaukės sutrikimų, bent jau praktikoje aš matau su hipotiroze, su sulėtėjusia skydliaukės funkcija. Kūnas neturi tiroksino, lėtėja medžiagų apykaita, prastėja medžiagų pasisavinimas, to pasiekoje geležies stoka. Ir žinoma, virškinamojo trakto ligos, ypač tiem žmonėm, kurie sako, tai aš čia turiu tarsi refliuksą, tarsi nevirškinu, papučia pilvą, žodžiu, visi tie ligoniukai su virškinimo trakto sutrikimais taip pat yra rizikos grupėje. Na ir štai jau mano minėta, kuo skiriasi hemogeležis
nuo nehemogeležies. Tai hemogeležis yra gan geras geležies šaltinis ir jinai būna gyvūninės kilmės maiste. Čia taip radau iš internetų, kad mes daugmaž jos per dieną suvalgome su hemogeležimi, būtent hemogeležies iki 10%, tačiau jinai yra absorbuojama iki 35%. Žiūrėkit, 35% iš to, ką suvalgėm, tai gan neblogai. Kai tuo tarpu nehemogeležis, jinai yra augalinės kilmės maiste, špinatai, ankštiniai produktai, jo suvalgome truputėlį daugiau, bet jinai absorbuojama tik iki 5–10%. Tai nors mes galbūt ir suvalgom geležies, suvartojam per parą iš gyvūninės kilmės, tačiau jinai produktų, tačiau ta geležis geriau absorbuojama ir jinai yra kokybiškiau absorbuojama. Ir štai čia keletas produktų, kuriuose yra galbūt tos geležies, tai austrės 7 mg 100 gramų, avinžirniai 6 mg, raudona mėsa čia rašo 2,9, bet iš jos iki 35% ir bus absorbuojama. Šokolade tamsiame yra geležies, kepenyse gan daug yra geležies, net 6,5 mg. Kaip nustatyti tą geležies stoką? Tai visų pirma, mes turim turėti galbūt skundus. Nuovargis, plaukų slinkimas, žodžiu, galbūt jeigu žmogus, tarkim, skundžiasi ir virškinimo sutrikimais, jau galim galvoti, kad jisai prasčiau įsisavins tą geležį. Jeigu vegetaras, veganas, tai taip pat irgi galime galvoti apie, galbūt tokią, kad grėsiančią arba esančią geležies stoką. Tai pirmas tyrimas, tas bendras yra bendras kraujo tyrimas ir jisai visiškai yra nespecifinis, nes hemoglobinas, kaip aš ir sakiau jum, yra ne geležis, bet yra tie raudonieji saldainiukai. Tai yra baltymas, kuris įeina į mūsų raudonųjų kraujo kūnelių sudėtį. Tai jisai pačios geležies neparodo. Optimalus vyram nuo 140 iki 160, moterim būtų gerai turėti bent jau 130 gramų litre, tačiau tai nėra geležies rodiklis. Iš bendro kraujo tyrimo mes galime matyti, kad įtarti netgi, kada yra geležies stoka, kada eritrocitai būna maži. Tai MCV reiškia main cell volume, tai yra eritrocito dydis. Tie patys saldainiukai, jie būna mažiukai ir MCH yra main cell hemoglobin. Kiek hemoglobino turi vienas eritrocitas. Čia yra išskaičiuojami dalykai. Ir jie dažnai turi ir mažai hemoglobino vienas eritrocitukas ir būna mažo tūrio. Tai mes vadinam mikrocitinę mikrochrominę anemiją, jeigu jau taip mediciniškai kalbant, žodžiu, jie būna mažyčiai. Jų kiekis gali būti geras, normalus skaičius pats, bet jie patys bus mažiukai. Ir štai čia aš galiu parodyti savo tyrimą, kaip atrodo tas hemoglobinas, kada yra geležies stoka, štai čia su datom susivedus, ir MCV, MCH, į mažesnę pusę, bet dar vis normos ribose. Tai šitų metų aš labai aktyviai donavau kraują ir niekada beveik nesidarydavau feritino, tik tai pasidarydavau hemoglobiną. Tai toliau pereisim dar ir prie feritino. Tai žodžiu, dar viena rizikos grupė, tačiau galbūt retesnė. Tai tie, kas dažnai duoda kraujo donorai, nes visgi kraujo donacijos vienos metu mes atiduodam kiek 450 ml ir kūnui paskui užtrunka, kol jisai atstato. Tai čia mano tokia geležies stokos kelionė buvo, kur dar vis donavau, nenorėjau nustoti duoti, daryti gerus darbus, bet pačiai jau labai ryškiai trūko. Ir serumo geležis. Toksai rodiklis yra, kada mes tiesiog tyriam tą elementą. Paimam kraują ir ištiriam, kiek žmogus tą akimirką turi geležies. Ir šitas tyrimas, jisai dažnai nėra labai tikslus. Jis yra labai kintantis, labai labilus ir dienos bėgyje netgi gali skirtis iki 50% paėmus, tarkim, vienos dienos rytą ir kitos dienos rytą. Jeigu žmogus serga uždegimu, galbūt po sporto, tai mes geležį turėsim didesnį. Jeigu žmogus, tarkim, pabadavo, galbūt mes ją turėsim ir mažesnę. Labai kintantis dalykas ir jisai iš esmės nėra labai tikslus. Parodo tik tai, kiek geležies yra pakeliui į darbus. Tai yra neparodo rezervo, neparodo, kiek mes jos turim kūne, tačiau tai yra laisva geležis, kuri yra kraujyje, kuri eina atlikti funkciją. Tai yra darbininkas, kuris dar nedirba darbą, bet jisai eina pakeliui į darbą. Ir esant uždegimui, lėtiniai lygai gali būti klaidingai didelė koncentracija. Tai ta geležis, jinai, šiuo atveju nėra labai tiksli. Ir pereinam prie vieno iš tiksliausių tyrimų, tai feritinas.
Feritinas yra tarsi geležies sandėliukas kūne, kurį mes ištyrę, tai yra atidarę sandėliuką, mes galim pamatyti, kiek mes turim rezervo. Optimalus, tai aš čia su kabute parašiau, kad vyram bent jau 100 mikrogramų litre reikėtų turėti, o moterim bent jau 45 mikrogramus litre ir su kabute parašiau, todėl kad sportuojantiem turėtume turėti dar daugiau. Pavyzdžiui, aš turiu sportininkių, kurios ir su 50, pavyzdžiui, ilgų nuotolių bėgikės su 50 feritino jau jaučiasi blogai ir jom reikia turėti bent jau 100. Tai vėlgi priklauso individualiai nuo mūsų kūno svorio, nuo mūsų tikslų, nuo mūsų skundų ir simptomų. Ir, ne laboratorinės normos siekiame, o optimalios kūnui ir žmogui pagal jo tikslus. Ir čia štai aš tiesiog buvau internete ir kažkokioj Facebooko grupėje radau, kur žmonės diskutuoja sveikatos klausimais. Tai vat ir ištraukiau jum, koksgi čia feritinas. Ar gali žmogus, turėdamas 12 mikrogramų litre, čia nanogramų mililitre, jaustis gerai? Nelabai turbūt. Žiūrėkit, norma. Nuo 4,6 iki 204. Tai va, 12 jau tikrai galim sakyti, kad yra mažoka. Ir štai čia dar matot parašyta pastaba, kad mažesnis nei 10 feritino kiekis yra geležies stokos anemijos simptomas. Ne, dabar yra 2024 metų Europos hematologų nuostata, kad viskas, kas mažiau negu 45, jau yra geležies stoka. Tai žodžiu, čia dar reiktų jiem, šitai laboratorijai reiktų pakeisti tą savo normą. Ir turim dar toliau tokius specifinius tyrimus, transferino saturaciją, jie truputėlį sudėtingesni ir juos skiria hematologas, kada, pavyzdžiui, žmogus turi geležies simptomus, bet mes turim, tarkim, normaliai arba klaidingai aukštą feritiną, tai kas gali būti dėl uždegimo, dėl infekcijos, tai tada mes jau gilinamės, iš kur ta geležies stoka, ne mes, galbūt hematologai labiau gilinasi. Tai transferinas, jisai yra pats matuojamas gramais litre ir jisai yra tarsi sunkvežimis transportui. Reikia suprasti taip, kad kuo daugiau mes turim transferino, tuo mes turim daugiau sunkvežimių, bet mes nežinom, ar jie pakrauti ar ne. Kuo daugiau transferino mes kartais galim turėti ir geležies stoką. Nes transferinas yra sunkvežimis, kuris ieško geležies, kad jisai galėtų ją įkrauti į save. Geležies surišimo pajėgumas, tai kuo mes didesnį IBC rodiklį turime, tuo daugiau mes turime laisvų vežėjų. Nežiūrėkit, didesnis pajėgumas, daugiau laisvų vežėjų, vadinasi, trūksta geležies. Dar aš paskui čia sudėtingai skamba, bet aš dar paprasčiau paaiškinsiu. Ir transferino saturacija, įsotinimas, kuo daugiau procentų turime įsotintų, tai yra prikrautų sunkvežimių, tuo mes daugiau turime geležies. Tai yra gerai, kad tie sunkvežimiai užkrauti. Tai šitie du rodikliai, pirmi, kuo yra didesni, tai galim galvoti apie geležies stoką. Kuo didesnis geležies įsotinimas, tuo yra geriau, nes vadinasi, tie sunkvežimiai yra pilni geležies. Tai normoje transferino turime nuo 2 iki 3,6 gramų litre. Surišimo geba nuo 45 iki 72 mikromolių litre ir saturacija nuo 20 iki 45. Tai yra normali geležies apykaita, aišku, vėlgi vertiname individualiai. Kada mes turim geležies trūkumą, kaip ir minėjau, pirmi du rodikliai padidėja. Kūnas pradeda ieškoti daugiau geležies ir turime didesnę surišimo gebą, tai yra daugiau laisvų sunkvežimių. Tačiau įsotintų sunkvežimių mes turime mažai. Daug vežėjų, bet nėra krovinių. Kada mes turim galbūt funkcinį geležies trūkumą, tai pavyzdžiui, labai daug sportuojantiems žmonėm, kurie turi daug prouždegiminių savyje baltymų visokių, tokių kaip hepcidinas, kurie tiesiog sustabdo geležies įsisavinimą, tai mes transferino ir geležies įsotinimo gebą turime mažą, bet mes taip pat turim ir saturaciją mažą, tarsi sumažinta apykaita ir užrakinta geležis. Tai čia funkcinis dalykas, kada mes ir suvalgom ir gaunam pakankamai geležies, bet tiesiog dėl uždegiminių procesų mes negalime jos įsisavinti. Ir retesnis dalykas, tai hemosiderozė arba geležies perteklius, tai kada pirmi du rodikliai arba sumažėja, arba būna normos ribose, tačiau įsotinimas tie vežėjai būna persotinti tą geležimi.
Gal truputuką aiškiau dabar. Nu, žodžiu, bet mes šiaip transferino, įsotinimo, jo, bent jau aš kaip endokrinologė nedarau, nebent man kyla klausimų, aš tada siunčiu hematologui ir tada jau hematologas savo ruoštų daro. Tačiau galbūt taip truputėlį giliau truputuką apie tas geležis ir apie sunkvežimis. Ir kokios kitos, pagrindinės komplikacijos geležies stokos, kodėlgi čia nėra šiaip sau dalykas turėti mažai feritino. Širdies nepakankamumas, neurovystimosi sutrikimai, ypač vaikams, žinoma, nėštumo metu labai svarbi geležis, dažnesnės ir sunkesnės infekcijos, žmogus dažniau serga, sunkiau atsistato dėl to, kad imuninė sistema būna nusilpusi, sutrikusi kognityvinė funkcija, ne tik vaikam, bet ir suaugusiem, lėtinis nuovargis, sumažėjusi fizinė ištvermė, o kada yra lėtinis nuovargis, gali prisidėti ir nemiga, gali prasidėti visokie psichosocialiniai sutrikimai, depresijos, nerimas ir panašiai. Odos, nagų ir burnos gleivinės pokyčiai, tai vėlgi gali būti psichologinis kažkoks, sunkumas, negalia kažkokia žmogui, jeigu ten lūpų kampučiai visada skilinėje, lūžta nagai, dėl to jau žmogus gali jaustis blogai. Ir vėlgi miego ir neurologiniai sutrikimai, todėl tas geležies turėjimas pakankamo kiekio, nėra tik šiaip sau. Ir gydymas, tai žinoma geležies stokos priežasties nustatymas ir koregavimas. Nes jeigu priežastis yra geležies netekimas, tai įsivaizduokit, kad ir kiek mes piltume į prakiurusį kibirą vandens, taigi vis tiek iš jo viskas išbėga. Tai jeigu yra kažkoks kraujavimas, jeigu yra gausios mėnesinės, tai visų pirma nustatom priežastį, stabdom geležies netekimą ir tada jau gydom. Mitybos korekcija, žinoma, daugiau būtų gerai hemogeležies turinčių produktų, tai yra gyvulinės kilmės, bet galim turėti ir veganų, ir vegetarų, tai tada jau ir augalinės kilmės produktų turbūt daugiau į maistą. Papildai, geriami papildai, receptiniai preparatai, nes papilduose nereceptiniuose dažnai būna gan mažas geležies kiekis ir, žinoma, turime intraveninę terapiją. Tai aš labai mėgstu intraveninę terapiją, nes tai yra gan greitas ir tikrai labai efektyvus būdas. Ir dabar, jeigu visgi pasirenkam gydyti arba papildais, arba geriamų geležies preparatu, tai gerti geležį reikia ryte, tuščiu skrandžiu arba prieš miegą bent 2 valandos po vakarienės. Turi būti tuščias skrandis, nes geležis yra lepus elementas, jinai tik tai taip geriausiai įsisavinama. Netinka su kava ir pieno produktais bei kitų maistų, ją galim užgerti tik vandeniu. Geležį gerina geležies įsisavinimą rūgštinė terpė. Tai galima gerti su citrusais, su vitaminu C. Nes ką daro rūgštinė terpė, redukuoja 3+ geležį į geležį 2+ ir vėlgi, kaip ir minėjau, svarbu tuščiu skrandžiu ir kaip ilgai. Minimum 3-6 mėnesius gerti geležį atsargų atstatymui, nes feritino atsargos kyla labai lėtai. Ir po 8-12 savaičių, maždaug po 2-3 mėnesių jau žmogus gali pradėti jaustis gerai, bet dar feritino atsargų optimalių galime būti ir nepasiekę. Gali kai kuriem žmonėm užtrukti ir ilgiau. Ir su ta geležim yra porą problemyčių. Gali nuo geriamos geležies skaudėti skrandį, labai juodoti išmatos, kietėti viduriai, būti pykinimas. Tai va dalis žmonių netoleruoja geležies ir ypač netoleruoja to seno preparato tardiferono, kas yra geležies sulfatas. Bet mes dabar turim daug ir naujų visokių kitų formų. Ir mano mylima intraveninė geležis, tai jeigu matėte, jeigu lašinotės, tai jinai va taip ir atrodo, kaip Coca-Cola, toks rudas skystis. Tai tik su gydytojo paskirimu Lietuvoje, tik po konsultacijos ir išsamių tyrimų. Turime dozį apskaičiuoti naudojamą Ganzoni formulę pagal hemoglobiną, pagal feritiną, pagal kūno svorį, kiek konkrečiai miligramų tam žmogui jo klinikinės situacijos metu reikia. Geras įsisavinimas ir toleravimas, tai yra mes apeiname visą virškinamąjį traktą, nereikia skirti ilgą laiką preparato, mes tiesiog visą tą dozę vienkartinai per valandą, per 5 minutės sulašinam ir žmogui nebereikia gerti, nekietė viduriai, gera tolerancija, tik tai kartais galbūt ar adatų baimė. Vieną pacientę turėjau, kurią išbėrė 2 savaitės po geležies. Aišku, ten abejotina, kad nuo geležies, bet niekas gyvenime daugiau nepasikeitė, jokių naujų vitaminų nebuvo, tai mes susijom, kad su geležim, tačiau tas efektas pakelto feritino, geležies rezervo atstatymas, sako, oi, tai gydytoja, čia tas bėrimas, čia nieko tokio buvo, už tai kaip dabar gerai jaučiuosi. Tai geras įsisavinimas ir toleravimas.
Greitas efektas, klinikinis. Klinikinis tai aš vadinu, ką žmogus pats pradeda jausti. Mes jau turime po 3-4 savaičių ir maždaug po 6-8 galime matuoti kraujyje feritiną. Ir, sąlyginai brangu. Sąlyginai brangu, tai maždaug susilašinti, jeigu Vilniuje 5 ampulės tą tradicinę pakelt feritinui, kainuotų apie 150 eurų. Tai sąlyginai brangu. Bet kita vertus, mes sutaupom laiko, mes sutaupom sveikatos, neturime šalutinių reiškinių ir užtenka sulašintos geležies, čia labai grubiai, nuo 6 iki 12 mėnesių, priklauso nuo tos klinikinės situacijos. Jeigu nėra didelio kraujo netekimo, atstatom ir žmogui tada nereikia gerti. Tai pirmiausiai, ką kreipiam dėmesį, kada įtariam geležies stoką, tai į simptomus, anamnezę, tai pasiklausiam, ar neturi rizikos veiksnių arba kitų ligų, dėl ko gali turėti geležies stoką, darom kraujo tyrimus, tai darome feritiną, žinoma, Ganzoni formuliai reikia mum ir bendro kraujo, tai bendra kraujo plus feritiną, tada nusistatom diagnozę, skiriam gydymą ir stebim. Ačiū už dėmesį. Kas?